看一下这个机器有些什么东西啊，有一个主机头，然后有一个臂托手托架，哎，配了一个12寸的碳盘，这就是一台装好的叉 T。Ir tai yra naujasis detektorius iš MyLab. Jo, Hebra, tai yra oficialu. MyLab'as turi dar vieną naują detektorių. Hebra, mes turim jau 4. Mes turim 4 per, kiek, 3 mėnesius. 3 detektoriai jau pristatyti. Ir štai dar vienas jums, taip sakant, detekas. Mes turim 700, 800, turim Antikorą ir dabar turėsim dar Xterra Pro. Ok. Jo, tai kažkas tai tokio, MyLab'as oficialiai paskelbė, kažkur tai jau taip savaitę, dvi vaikščio gandai internete apie Xterra Pro, paskinus pasirodė visokie šitie filmukai, video ir šitie ir dar kažkas tai. Niekas realiai Europoje, Australijoje, nu Australijoje nežinau, Europoje tikrai niekas netikėjo niekas Amerikoje, kad MyLab'as dar vieną deteką paleis. Nu, čia yra kažkas tai tokio. Realiai jo, turim naują deteką. Ok, turim. Detekas yra viena dažnis. Jisai turi 4 dažnius, bet jisai yra viena dažnis. Prieš, nežinau, metų kažkiek tai paleidžiant, iš tikrųjų, Equinox'ą, MyLab'as sakė, ateitis yra multidažniai prietaisai ir toliau viskas čia bus tik tai multidažniai. Come on, Hebra, reikia ir vieną dažnių. Xterra 705, 505, 305, 75 iš senesnių modulių. Tai yra iš tikrųjų labai geras detekas. Jo, jisai ne multidažnis, tam, kad jisai pakeistų dažnį, ten reikėjo pakeisti ryte. Taip, viskas tvarkoja. Dabar čia galėsit padaryti mygtukais. Iš tikrųjų, kurioje vietoje jisai atsistos tarp dabartinio MyLab'o visų detektorių, tai yra Vanquish'o linijos, pradedant 33-40 ir tada baigiant 5-40 ir tada atsiranda Equinox'ai, kurioje vietoj atsistos šitas, nes pagal tai, kiek ten kainuoja juaniais, tai jo kaina yra net tokio ir mažai iš tikrųjų. Ten gaunasi kažkas taip palei 300-400 eurų, o gal daugiau truputėlį, čia reikėtų dar pasigilinti. Vienam iš saitų aš buvau radęs kainą juaniais, tai dabar vat ne, greitai gal ir nerasiu. Kažkur tai buvo kaina juaniais, kas man iš tikrųjų nustebino, nes nu, tokia kaina, okay, įdomi buvo. Va, turim price 5200 juanių. Ok, paverčiam į 2 euros. Ok, turim 715 eurų. 715 eurų už naują Xterra Pro. Čia aišku, čia yra kaina kiniška, matyt čia gal taip, o dar buvo nuo iki, tai buvo 4800 juanių, kas yra 660 eurų. Hebra, mes turim Vanquish'us multidažnius, kurie puikiai veikia sunkiuose gruntuose. Mes turim Equinox'us, kurie, ta prasme, yra skelbimų, kur 800 jau atidavinėja Hebra už kokius 5-600 galima nusipirkti dėvėtą Equinox'ą. Ir turim naują Xterrą. Ok. Taip jau yra. MyLab'as. Ok, važiuojam toliau. Ir dabar šiek tiek apie spekus. Tai yra specifikacijos, kas tai yra. Turim 3 paieškų režimus. Turim parkas, laukas ir paplūdimys, beach, park, field, beach. Tada turim 5
10 ir 15 kHz dažnius parke ir lauke. Ir dar vienas papildomas atsiranda, arba tik tai vienas išskirtinis beach mode yra 8 kHz. Tai reiškia, dirba 4 dažniais galės dirbti. Toliau turim backlightą, turim pašvietimą, okay, viskas tvarkoje, turim wireless audio. Wireless audio iš tikrųjų yra gerai, nes nu, bus galima priimti kažkurias tai ausinės. Ir tas iš tikrųjų yra gerai. Turim 5 audio modus. Audio modais, jeigu tai sako, kad tai yra tonai, ta prasme, parašyta audio modus, tai ar tai bus, arba čia yra vertimas iš kiniečių kalbos, ar tai bus vienas tonas, du tonai, trys tonai ir tada 99, kai buvo teroj, tai čia vat gali būti ir toksai variantas, ar bus kažkoks tai skirtingas įgarsinimas, kaip dabar yra, sakykim, Manticore, nu, aš nemanau, kad jie tą pačią technologiją ir tuos leis ten ančiandė visokius tuos pitchą gal įdės, nu, nežinau, čia spėliojimai. Turim noise cancelingą, turim pinpointą, okay, čia viskas tvarkoj, turim vibraciją, valio, pasimokėm, jau labai va, visi naudoja iš tikrųjų vibraciją ir taip toliau, nu, ne, okay, čia įdomi. Turim panardinimą į 5 metrus. Tai yra gerai, jeigu tai yra naujieji korpusai, bent jau iš to, kokie atsiliepimai yra tiem, kas, kam nešalta nardyti, nu, yra sąlygos nardyti, 700 ir 900 lyg tai nelykina. Tai tikėtina, kad nu, Xterra galbūt irgi nelykins taip, kaip senoji serija, tai yra 800 ir 600. Nu, okay, viskas tvarkoj. Turim standartinės 3 rites. Viena iš jų yra komplektą, tai yra V12X, tada pasirinktinai dar bus galima V8X ir V10X. V raidė nieko neprimena, vankvišas, jo, vankvišas. Realiai tai yra vankvišo ir Equinox'o kažkoks tai hybridas, toks biškį Frankensteiną padarė, nes realiai blokas, pats blokas yra nuo Vankvišo, atsiprašau, nuo Equinox'o, rytės visos, kurios yra matomos, jos yra lygiai tokios pačios kaip pas Vankvišo. Rėmas irgi toks pats, tai yra pjūvis, yra trapecija, tai, sakykim, kotas yra toks pats kaip pas Vankvišo. Tai vadinasi, kotą paėmė nuo Vankvišo, šitą rytės paėmė nuo Vankvišo, uždėjo ant tiesios, padarė tiesią štangą ir uždėjo ant jos Equinox'o bloką su kažkuo tai. Tai vat, iš tikrųjų, bent jau bendruomeniai, tai čia vyksta didžiulės diskusijos, daug kas yra pasipiktinęs main labų, nes nu, toks truputėlį jaučiamas pasipinigavimas, nes turim, realiai ką mes turim, dabar 3 išleistus detektorius, kurių parduotuvėse nėra. Pas mus irgi yra žmonės padarę ir iš ankstinį mokėjimą, pas mus gal ne tiek daug, bet, sakykim, pas amerikonus, pas britus, kalbėjausi su tais pačiais lenkais, nu, tai yra kažkas tai tokio. Hebra laukia ir čia dar turi bam, tokia vyšnė ant torto, vietoj detektoriaus, kuris tau turėtų ateiti, yra arba Manticore'as, arba ten koks 900, tu gauni dar vieną pažadą padaryti dar vieną detektorių. Taip, kad toks biški įdomus dalykas. Taigi, šiandien yra vasario 10, prieš 2 valandas. Prieš 3 valandas main labas paskelbė šitą naujieną. Lauksim, gal išėjęs pas mus. Beje, bent jau pas juos parašyta, kad is making waves in Asia. Gali būt, kad tai ales skirtas tik tai Azijos rinkoje detektorius, nu, bet aš tada nemanau, kad niekas jo tikrai neįsiveš į Lietuvą. Nu, ne į Lietuvą, į Europą mes turėsim kokį nors ten pilką eksportą, galbūt, nežinau. Bet faktas tas, kad jo, jie rašo, kad making waves in Asia, tai yra kelia bangas Azijoje. Nu, iš tikrųjų, nes pirmiausia lygas ir pasirodė main labo, nu, ne main labo realiai, o gal ir main labo, kiniečių main labo puslapyje. Tai, na, tokios tokelės. Ok, su jumis buvo Tošis, iki kitų susitikimų, lauksim kitų naujienų. Ate!